Labas vakaras visiems, Betsafe Lietuvos krepšinio lygos sirgaliams. Jūsų dėmesio į Vilniaus Siemens areną, kurioje visai netrukus įvyks Betsafe LKL rungtynės, kurias pristato Spark, taupo tiems gamtą ir pinigus. Vilniaus ryto ekipa stoja į trečiąjį reguliariojo sezono mūšį su Kauno Žalgirio klubu. Ne, reiktų mesti ne vieną akmenį Deiviso daržą dėl gynybos, kai po užtvaros Deivisas nespėdavo prišokti prie Stimčių Sirvidis ir... Tiek netikėta, kad nebūtų. Iš Kauno apie 400 sirgalių ir autobusus atvykę čia į Vilnių. Vestermanas pataiko iš toli. Jau nebesistėmė. Bendžius atiduoda kamuolį Girdžiūnui. Šis sumedžioja savo 401 karjeros tritaškį Betsafe Lietuvos krepšinio lygoje. Galėjau padėti, bet galbūt baiminasi Žalgiris greitų ryto kontratakų. Ir čia Echodas labai ilgi žingsniai. Atakos galimybę pirmajame kelnyje turi Vilniaus rytas. DJ Sylį. Porokovski, galingas dėjimas iš viršaus. Siliai žaidė ne pagal derinį. Savo baudos aikštelę, dabar žaidžia veidų į krepšį, perdavimas Arnui Butkevičiui ir du taškai su pražanga. Čia galima pagirti Porokovski, bet bus pakartojim. Vyšėlė Žalgirio komandos techninės ir du papildomi taškai. Vilniaus rytui čia Vokupas pataiko savo antrąjį tritaškį. Deividas Sirvydis bando išsivaduoti, atakuoja iš toli ir pataiko drąsų metimą. Žalėpas buvo netaiklaus, Vilniečių tritaško metimo grįžta į polimą, Milaknis dar sykį šauna iš toli ir dabar kaip ir treniruotė, visiškai laisvas be ginčių dvikova. Vokutas dar sykį iš distancijos ir vėl pataiko. Vėl nereaguoja Parachovskis, buvo Parachovskio užtvara, pikendrolė geras perdavimas atgal ir Westermanas. Šeštasis Kauno Žalgirio komandai per Grigonis, arčiau krepšio dvikaškai. Ir matome Žalgiris kartuojasi. Žalgiriečiai atrodo yra labai arti to, kad susikrauti didesnį pranašumą. Ho, ho, ho! Vestermanas pataiko 7-ąjį Žalgirio. Gal visieji nematė gerai to epizodo. Galbūt. Drenonas Deivis pataiko dar vieną. Nuotolio baudžia rytą. Labas. Marius Grigonis, dar vienas Žalgirietis yra visiškai laisvas. 9-asis Žalgirio pataikytas tritaškis. Dabar su Baltarusiu stumtosi Edgaras Ulanovas. Ir čia Girdžiūnas. Labai daug prisidėjo geležinė Žalgirio gynyba. Parapapskis, dar du jo taškai. Žalgiris nuostabiai su driblingu turi problemų Kroatas. Kroato priečiūrė perėmė Deivisas ir pataiko tokį mutimą. Būtų kitokie, Žalgiris dažniausiai bandydavo žaisti per priekinę liniją. Čia gražiai žaidžia kamuolį Vilniečiai. Mata, kuri atsilieka ir nebeturi ko griebtis. Čia Deivisas dėjimas iš viršaus. Kaip suvalgo. Vidurkis apskritai šiame sezone, o tas vidurkis yra 19 taškų. Vokupas. Darimo kamuolį ir koks jo dėjimas. Rokas Jokubaitis švenčia tą dėjimą labiau negu pats dėjimo autorius. Dar įsikinizuoti atakos, taigi galutinis rungtynių rezultatas ir liks toks. 85-59.